Esame Ignalinoje, čia stovyklauja SKM Riterių komanda ir kalbiname jos aštuntąjį numerį, gerbiamą Benitą. Ponas Benitai, papasakokit, kaip jums prasidėjo stovykla? Labai gera stovykla ir tikrai siūlyčiau kitiem važiuoti į šitą stovyklą, nes labai gera, gera stovykla, geras sąlygos, maistas labai geras. Ir tikrai stadionas ten, sporto salė. Iš tikrųjų, pirmie metai, kai kažkokio pykčių nėra, visi stengiasi, dirba. Gal daugiausiai su jauniausiais pykstame dėl to, kad kai kurie gal šiek tiek jau namo nori, o daugiau kažkokio pykčių tai nėra. Tai turit verksniukų komandai? Ne verksniukų, bet kai kurie pirmą kartą išvažiavo, nuo namų atitrūko, tai atvoko natūralu, tai, kad pasilsta ir mamos, ir namų, ir savo lovas, bet aš galvoju, kad jį vyriškai ištersim ir viskas bus gerai. Kaip Pauliau sekasi su treneriu sutart? Labai randat gerai. Bendrą kalbą? Taip. Nesipykstat? Visiškai. O kaip pačios gyvenimo sąlygos, maitinimas, gali plačiau papasakyti? Maitinimas kartais geras, kartais nelabai. Aha. Aš šiaip jo gerai viskas. Kokie komandai bus keliami tikslai artėjantį sezoną? Pasipriešinti Eurosportui. Koks jūsų tikslas, ne? Taip. Ir į MKL išeit, į kitą etapą. O kaip tu manai? Tas pas. A Eurosportas įkandamas varžovas ar ne? Įkandamas, tikrai. Supratau. Ačiū, vyrukai.